Ketvirtadienio info studijoje žiūrėkite. Politikai perskirstė Šiaulių miesto biudžetą, nemaža dalis lėšų skirta socialinėms reikmėms. Artimųjų kapų puošybai šiemet teks išleisti daugiau pinigų, tačiau daugelis tikina šiuo laikotarpiu išlaidų neskaičiuojantys. Nuteisti iš 8 senučių pinigus išviliojęs sukčiai dviem bendrams talkinęs nepilnametis kalėjimo išvengė. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje, ketvirtadienio naujienos. Šiaulių miesto taryboje svarstyti biudžeto pakeitimai perskirstytos sutaupytos biudžeto lėšos. Nemaža dalis pinigų skirta socialiai jautrioms sritims. Finansavimo sulaukė motinos Teresės šeimų namai, skirta lėšų ir maisto banko įkūrimui. Šiaulių miesto politikai šiame tarybos posėdėje daugiausiai diskutavo svarstydami biudžeto pakeitimus. Baigiantis metams sutaupytos lėšos perskirstytos įvairioms sritims ir reikmėms. Kai kurioms priemonėms lėšos iki metų pabaigos nebus panaudotos, todėl tos lėšos skiriamos toms priemonėms, kurioms trūksta ir matosi, kad gali susidaryti įsiskolinimai. Tai yra skiriamos lėšos gatvių apšvietimui, nes nepakanka apmokėti už elektros energiją ir už kelio ženklų eksploatavimą. Nepakaks apmokėti iki metų pabaigos, dėl to skiriami papildomi signavimai kapinių priežiūrai, skiriami papildomi signavimai mieste medžių genėjimui arba medžių šalinimui. Vis tik opozicija tokiems sprendimams turėjo priekaištų esą perskirstytos nesutaupytos, o skolintos lėšos, kurios buvo skirtos investiciniams projektams. Tai nėra sutaupytos lėšos, tai yra skolintos lėšos, kurios buvo skirtos investiciniam projektam. Tai yra Šiaulių kapinėm, miesto prisikėlimo aikštės projektui, jungties Panevėžio ir Šiaulių projektui. Ir dėl vienokio ar kitokių priežasčių tie projektai užstrigo ir tie pinigai tiesiog liko nepanaudoti, bet esminis dalykas yra tas, kad tai yra skolintos lėšos ir jas geriau reikėtų gražinti, šitą paskolą gražinti ir kitais metais vėl ją naudoti būtent tam, kam ir buvo numatyta. Perskirstant biudžetą nemažai dėmesio skirta socialiniai sričiai. Sutaupytos lėšos padalintos vieninteliam Šiauliuose esantiems motinos Teresės šeimų namams ir maisto banko įkūrimui. Tai buvo motinos Teresės namai, kadangi jie teikia paslaugas, kur nei viena savivaldybės biudžetinė įstaiga tokių dalykų neteikia ir maisto bankas. Taip pat mes neturim, kad kas teiktų tokias paslaugas, kurias teikia maisto bankas. Tai tiek. Maisto bankui berods 5000 eurų, motinai Terezijai 14000 eurų. Tarybos nariai posėdyje pritarė ir mokinio krepšelio lėšų perskirstimui dėl pasikeitusio mokinių skaičiaus, sporto programos pinigai padalinti mokykloms, lėšų skirta ir kandidatų į olimpines žaidynes pasirengimui. Artėjant mirusiųjų pagerbimo dienai, miesto amžinojo poilsio vietose apstu prekybininkų, kuriems laikotarpis prieš vėlines tikras darbymetis. Nors gyventojai sako, kapų puošybai pernelyg netaupantys, juos piktina žvakių bei gėlių kainos. Pasirinkimo neturintys miestiečiai moka tiek, kiek prašo pardavėjai, o pastarėjai teisinasi, esą pagaminti dirbtinių gėlių krepšelį šiemet brangiau nei ankstesniais metais, mat pabrango plastikinės gėlės. Iki vėlinių likus kelioms dienoms miesto kapinėse žymiai padaugėjo tvarkančiųjų artimųjų amžinojo poilsio vietas. Tuo itin džiaugiasi kapinių prieigose įsikūrė prekybininkai. Štai Liudas dirbtinių gėlių krepšeliais čia šiuo laikotarpiu prekiauja jau bene 30 metus. Vyriškis neslepia, plastikinės gėlės šiemet pabrango, tad ir krepšeliai brangesni. Pakito kainas, kadangi perkam gėlės iš kitur, iš firmų, į ten matai sukilo kainas, tas pats ir pas mum. Kažkur apie porą eurų. Tuo tarpu kiek kitokia situacija pasakoja gyvomis gėlėmis jau 10 metų prekiaujantis Linas. Vyro teigimu, kai kurios gėlės šiemet net pigesnės nei pernai tuo pačiu laikotarpiu. Galiu parodyti va šitas gėlės. Jos dabar kainuoja 4 eurai, tai bus kažkur tai 12 ten litų, o kainuodavo jos po 15-18 litų. Tai daleiskim, šitos pozicijos visos papigo. Na, o žvakių kainos šiemet dvejopos. Nors didžiosios praėjusiais metais kainavusios apie 6-7 litus, šiemet kainuoja 1,5 euro, gerokai pabrango pačios mažiausios. Jei anksčiau jų buvo galima įsigyti po 30 ar 50 centų, tai įvedus eurą jos kainuoja mažiausiai 30 euro centų. Prekybininkai tyliai jokauja, kad iškart mato, ar pirkėjas derėsis. Jei išlipo iš autobuso, vadinas žvalgysis pigesnių prekių, o jei atvyko prabangių automobilių, jam galima įsiūlyti ir pačių brangiausių. Na, o patys žmonės sako, laikotarpį prieš vėlines pernelyg netaupo.
taupantys ir išleidžiantys apie 100 eurų ar visai išlaidų neskaičiuojantys. Tris vietas mažiausiai, bet tuose kapinėse ne po vieną kapą turim, po tris, po keturius. Tai kiek pinigėlių prieš vėlinės išleidžiate? Nu, neskaičiavau, bet apie tikrai išleidžiam apie kokią 100 eurų. Tikrai nemažą sumą. Sakykime, jeigu reikia taip kokį 12 kapų aplankyti, tai plius minus vat, išlaidas gali būti netoli 100 eurų. Plius minus. Aišku, keliaujant čia, plius minus galime traukti ir tą kelionę. Ir be transporto. Jo. Išlaidos tikrai didelis. Gėlytė 3 eurai, žvakutės 5 eurai. Ir ant kiekvieno kapo po tiek, o kapų 10? Ne, nu, ant kitų daugiau, kitus tik simboliškai aplankom, taip kad čia, žinot, pinigų neskaičiuojam tokiais atvejais. Kainomis besipiktinantys žmonės neslepia, jei jos taip auks ir toliau, teks išmokti taupyti. Štai viena šiulietė pasakoja, kad jau ilgą laiką plauna panaudotų žvakių indėlius, o kita žada galbūt kitiems metams savo rankomis pagaminti kompoziciją kapo pošybai. Turėdama laisvą laiką, aš be pataupimo programai tokiai, aš tada jau kažkokį darysiu darbelį ar dar kažkokį meną dirbinį, vat, būtent tokių vėlinių dienom, vat, būtent vat, kažkokį tokį. Aš ir dar surenku senus indelius, išsiplaunu ir vėl nunešu. Galvoju, ir man nauda, ir aplinkai nauda. Nors kapinės jau šiandien pilno žmonių, didžiausio antplūdžio laukiama savaitgalį. Vėlinės visų priimamos romiai ir geranoriškai. Daugelį žvakelę uždega ne tik ant anapilin išėjusio artimo, bet ir ant apleisto nepažįstamojo kapo. Aplinkosaugininkai vėl gaudo pažeidėjus. Šį kartą vykstant akcijai atliekų deginimo prevencija Šiaulių mieste ir rajone surengtas reidas. Jo metu tikrinta, kokiu kuru patalpa šildosi įvairūs ūkio subjektai. Reido metu nustatyti keli pažeidėjai, jiems teks atverti pinigines ir susimokėti baudas. Atšalus orams ir iš gyvenamųjų namų ir iš įmonių kaminų rūksta dūmai, pat šildymo sezono įkarštis. Tačiau ne visi šildosi įprastu kuru. Pasitaiko tokių, kurie norėdami vienu šūviu nušauti du zuikius į krosnį metai vairias atliekas, nesusimastydami apie gamtai daromą žalą. Būtent dėl to Šiaulių aplinkos apsaugos departamentas kasmet organizuoja akciją atliekų deginimo prevencija, kurios metu tikrina, kokiu kuru šildosi gyventojai. Šį kartą aplinkosaugininkai surengė reidą Šiaulių mieste ir rajone, buvo tikrinami įvairūs ūkio subjektai. Aplinkosaugininkai nuolat atlieka reidus, tikrina, kaip gyventojai įmonės kūrena, reaguoja į skundus, žiūri, kokį kūrą naudoja. Tai galiu pasakyti, kad atliekas ir šiukšlės deginti yra draudžiama, atliekos ir šiukšlės turi būti priduodamos atliekų tvarkytojams, o už atliekų deginimą gyventojams grėsia administracinė atsakomybė. Rajone pažeidimų nerasta, o štai mieste aplinkosaugininkai užfiksavo kelis pažeidėjus, kurie kūreno krosnės atliekomis. Aplinkosaugininkai griežtai įspėja, kad deginti dažytą ar lakuotą medį draudžiama, tuo tarpu gyventojai tik skėščioja rankomis. Esą tai juk tokia pat mediena kaip ir paprastos malkos. Deginant dažytą ar lakuotą medieną išsiskiria įvairios kenksmingos medžiagos, kurios ne tik teršia aplinką, bet ir nuodija pačius žmonės. Tai tarkim, jeigu taršalai nepatenka vieni kvėpus, jie nusėda aplinkui, ant žolės, ant augalų ir su maistu gali patekti taip pat pas žmonės į organizmą ir juos apnuodyti. Visiems pažeidėjams surašyti protokolai. Jie turės paploninti pinigines ir sumokėti paskirtas baudas, kurios gali siekti iki 115 eurų. Šiemet toks reidas jau trečias. Per praėjusius du kartus surašyti net 47 protokolai fiziniams ir juridiniams asmenims. 30 Šiaulių miesto gimnazistų nusprendė rudens atostogas praleisti naudingai, dalyvaudami pirmą kartą mūsų mieste organizuojamame projekte Pažink savivaldą. Jaunuoliai turėjo galimybę ne tik iš arti pamatyti savivaldybės tarnautojų kasdienybę, bet ir patys pabūti valstybės tarnautojais. Kol vieni moksleiviai rudens atostogas leidžia pramogaudami ir tiesiog ilsėdamiesi namuose, 30 aktyvių Šiaulių gimnazistų nusprendė per 3 atostogų dienas įgyti naujos patirties ir žinių. Šiauliuose pirmą kartą startavo Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos organizuojamas projektas Pažink savivaldą, kurio pagrindinis tikslas – leisti jaunuoliams pamatyti ir patiems išbandyti, ką reiškia darbas savivaldybėje. Moksleiviai turi progą ne tik užmėgsti naujų naudingų pažinčių, stebėti miesto tarybos posėdį, bet gali ir patys padirbėti valstybės
tarnautojais. Pirmiausiai smagu, kad jaunimas savo atostogų metu nusprendė turiningai praleisti laiką ir savanoriškai registravosi į šitą projektą, kurio metu turės galimybę susitikti su miesto vadovais, administracijos vadovais, tarybos nariais, taip pat su Transparency International specialistais, kurie ves savivaldos simuliaciją. Na ir šitų užsiėmimų metu jaunimas turės galimybę susipažinti artimiau su savivalda, su jo, sakykime, taip virtuve. Organizatoriai sako, kad sulaukta išties didelio jaunimo susidomėjimo, todėl ketinama šį projektą tęsti ir kitais metais. Tai reikėtų pažiūrėti salę ir pamatysit, kad domisi. Tai pirmas toks blynas, tikrai jis bus neprisvilęs, nes matėme susidomėjimą, o jaunimas tikrai, žinote, gimnazistų būrys didžiulis, vieni turbūt renkasi sportą, kiti renkasi skaityti knygas ar praleisti laiką su draugais, na, o yra tie vadinamieji jaunimo lyderiai, kurie tikrai galbūt mato savo ateitį jau dabar, kad jie sieks savo karjeros ar savo mokslų būtent politinėje srityje ar sociologijoje, todėl jiems šitie procesai yra, na, kaip neatsijami ir įdomus. Moksleiviai sako, kad sužinoja apie šį projektą, net nedvėjojo ir iš karto užsiregistravo. Daugelis čia susirinkusių jaunuolių ketina siekti karjeros politikos ar sociologijos srityje, o kai kurie tiesiog nori įgyti patirties ir būti aktyvus visuomenės nariai. Kadangi pas mus buvo vos ne kova, kas galėtų eiti čia ir tie 6-5 žmonės, keturi, kad atstovautų mokyklą, tai visi drąsiai pamiršo socialinį tinklą ir sako, aš noriu, geriau man nežiūrėti filmo ar kažkokio serialo, ateiti čia ir įgyti patirties. Norisi kiekvieną atostogų dieną, apskritai kiekvieną dieną tobulinti save, pažinti kažką naujo, pamatyti kažką naujo. Toks projektas pažink savivaldą, puikiai proga susipažinti su savo miesto, nebūtinai kito miesto savivaldą, pažinti savo, tuos, kas valdo miestą, tuos, kas priima sprendimus ir tai nulems mūsų gyvenimą, mūsų miestiečių. Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjunga tokio pobūdžio projektą kasmet rengia ir Lietuvos Respublikos Seime, kur moksleivius bei studentus praktikai priima pavasario atostogų metu. Na, o dabar nusikelkime į Pakruojį. Pakruojo suaugusių ir jaunimo švietimo centras švenčia 20 metų jubiliejų. Ta proga visą šią savaitę rengti įvairūs renginiai, konferencijos bei forumai. Na, o šventę vainikavo eisena nuo Žemynos gimnazijos iki švietimo centro pastato. Pakruojo suaugusių ir jaunimo švietimo centras gyvuoja jau 20 metų. Šią progą Pakruojo gatves papuošė didinga eisena nuo Žemynos gimnazijos iki švietimo centro pastato. Pasak centro vadovų, šventinių renginių netrūko visą savaitę. Pirmiausia, jau pirmadienį graži konferencija Žeimelio gimnazijoje, kurioje kalbėjom apie įdomią pamoką, susirinko apie 80 mokytojų ir dalinosi savo patirtim. Antradienį mes turėjome forumą, kur tėvai, vaikai ir mokytojai kalbėjo apie tai, kas tai yra sėkmingas mokymasis ir nuo ko tai priklauso ir ką aš pats galiu padaryti, kuo prisidėti, ką nuveikti ir ką pakeisti, kad tas būtų tas sėkmingas mokymasis. Ir visą mūsų šitą mokymasis su švietimo centru savaitę vainikuoja va šiandieninis renginys, jau tas pats paminėjimas. Pakruojo suaugusių ir jaunimo švietimo centras yra vienintelė tokia organizacija Pakruojo rajone. Kaip tikina šventės dalyviai, šis centras ne tik vienyje visas aplinkinės švietimo institucijas, bet ir įvairiausiais būdais skatina šias veikti. Iš tikrųjų yra labai didelė svarba, nes iš tikrųjų, jeigu taip sakyti, tai yra pati didžiausia varomoji jėga mokymuisi, mokytojų mokymuisi, naujų inovatyvių metodų panaudojimui mokymuisi, gal gale naujų projektų rengimui yra. Tai yra labai dirba kompetentingi žmonės. Po iškilmingos eisenos renginys buvo pratęstas Pakruojo dvare. Į šventę iš viso susirinko net 15 rajono mokyklų bei darželių. Tiek naujienų šį vakarą, toliau dar kriminalai ir orai. Ačiū, kad žiūrėjote. Jūsų dėmesio tikimės ir rytoj tuo pačiu metu. Apsaga. Jūsų miesto degalinė.
Iš Šiaulių apylinkės teismą vedamas nepilnametis Sukčius net neslepia savo veido. Du 20 ir 30 metų jo bendrai gūžėsi, nenori būti atpažinti. Vyrai teisiami už tai, kad iš 8 garbaus amžiaus šiauliečių išviliojo didelės pinigų sumas. Sukčiai veikė pagal ne vienerius metus gerai žinomą sukčių schemą, vadinamą Alio mama. Kai paskambinama telefonu ir apsimetama į bėdą patekusių giminaičių ar jį atstovaujančių pareigūnų. Iš palaidotuvė vyra toje atėję, man buvo taip visai. Tai papasakokit, tai ką jie sakė? Kaip jūs apgavo? Jie labai mo gražiai kalbėti. Jie sakė, kam anukui. Man anuks Anglijoje sakė, padarė nelaimę didelį, reikia apmokėti. Aš patikėjau. Nuo sukčių nukentėjo ne vien Irena. Vyriausia apgautoji 91 metų. Išviliotos sumos nemenkos, iš viso per 20 tūkstančių eurų. Teismo sprendimas ne vien belangė sukčiams, bet ir pareigojimas nukentėjusiosioms atlyginti žalą. Tačiau Irena sako, kad matyt teks tik apverkti visus laidotuvėms taupytus pinigus. Sukčiai prieš porą metų susišlavė 45 tūkstančius litų. Tai žinai, seniai. Taupi laidotuvim senatvėj, taip pataikė tokį momentą, ką reikia atiduoti. Kaltinamųjų suolė sėdinčiai trijuliai nuosprendžiai. 30 metis 11 kartų teistas Tadas Kubeckas kalės 3 metus ir 3 mėnesius. Du kartus teistas 20 metis Vytautas Garipovas pustrečių metų, o kartą jau teistas 17 metis kalėjimo išvengė. Sukčiai per mėnesį apgavo 8 garbaus amžiaus moteris. Nukentėjusiosioms nuo 77 iki 91 metų. Moteris sukčiams atidavė per 20 tūkstančių eurų. Didžiausiai išviliota suma 13 tūkstančių eurų. Teismas nustatė, kad moteris artimųjų nelaimėmis šiurpindavo kybartose kalintis Kubeckas, o Garipovas ir paaugliai buvo vadinamos kojos, ateidavo pinigų pasišgazdintas moteris. Plinta ir nauja sukčiavimo banga. Apgavikai bando išpešti pinigų iš elektroninės erdvės vartotojų. Tai buvo sugadintas Radviliškio Lizdeikos gimnazijos buhalterijos kompiuteris. Mokyklos buhalteriai įjungus kompiuterį iš karto ant monitoriaus užšoko užsklandą, kurioje anglų kalba buvo užrašytas prašymas, kad norint tęsti darbą reikia paspausti komandą taip. Buhalterė nieko neįtardama paspaudė prašomą mygtuką. Mokyklos kompiuteris buvo užkrėstas virusu. Kompiuteryje atsirado reikalavimas už buhalterinių duomenų blokavimą sumokėti išpirką. Mokyklai neliko nieko kito, kaip tik pirkti naują kompiuterinę įrangą. Sukčiai pridarė žalos už maždaug 300 eurų. Tiek kainuoja nupirkti naują kietąjį diską. Kraupios avarijų pasiekmes dažnai turi vieną priežastį. Kiaulišką elgesį už vairo. Jis gali bet kurį paversti faršu. Kiaulėms ne vieta kelyje. Išlikime žmonėmis, būsime saugesni. Šiąnakt sulauksime dar didesnio šaltuko. Termometrai naktį rodys iki 5 laipsnių žemiau nulio. Tuo tarpu penktadienio dieną bus giedra. Temperatūra sieks 3-5 laipsnių šilumos.